matyti gražiai vaikštai. Čia va apsauga nuo dinėros. Taip, apsauga. Kam patinka daina? Tepi, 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 tepi. Pasišukok, pasišukok. Ką darai? Ką darai? Patinka? Sustabdėj dainą. Jo. Viskas baigėsi. Kas čia laukia? Kas čia laukia? Taip. Taip. Nenugriuk. Nenugriuk. Laikykis, laikykis. Eina, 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 eina. Žurnalą nori paskaityti? Nėra, kur išėjai? Kur išėjai? Kur išėjai? Kur išėjai? Kur? Comecei a falar. Era.
Решение. Кащина грозит тип. Да? Кащина. Зуйки, кащина. Гелитес. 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 Тей. Гелитес, не нугрюк. Не нугрюк, не нугрюк. Gal eik prie gėlyčių geriau. Taip. Taip, eik prie gėlyčių. Nenugriuk. Nežinai, kur eit? Neskubėk, neskubėk. Nėra, neskubėk. Bum. Katinka, žurnalas. Skaitai. Tik. Mašinytė. Mašinytė. Versk, versk. Versk, versk. Ramiai, ramiai, kačiuk. Nėra, ką darai, ką darai, ką darai. Nenugriuk. Nenugriuk. Kas čia laukia vaikšt? Kačiukai kaka, nešliaušk. Zikyt. Eikš, opa. Opa, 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 opa. Uždarėj. Ane? Taip. Who's my angel? Angel. Где? Ну, створкик, сутворкик.
Stvarkik. Petit, ką darai? Ką darai? Nu, gerai. Ką darai? Didė yra. Mažu, ten nieko nėra valgyti. Alkanas vaiko žmonų. Alkanas vaikas. Ko matai? Darželį? Nu, nenukriskim, tik tai gerai. Oi, kredu. Kačiukai, neiškrisk. Oho. Patinka? Nu, gerai. Čia labai graži, ką tik atsibūdusi. Ką? Kino plaukučiai jokingi. Ir, oi, tu mažas. Kas čia gražiai atrodo? Kas? Kas susivėlės? Vaikas. Susivėlės vaikas. Mažas. Pasirodė. Susivėlės. Tvarkaisi? Nesusitvarkoji, ko pyksti? Va, šaunuolė. Taip, tvarkyk. Va, pašluok. Kliūna biški, taip? Nieko baisaus, tai nėra. Taip. Kiki. Dangus? O kur lipi? Kas išmokė? Drinks don't stop, party all night.